Per 8 metus. Justina, Vaida, Neringa, Rita, Inga, Jurgita, Jūratė, Justina, Joana, Jolanta, Milda. Rita jau minėjo. Aha. Renata. Oje, Renata. Laima. Mūsų yra tiek, kad mes vienas kitą vardais vadinamės, vienas kitą pažįstam. Aš visada galiu suteikti daugiau, negu jeigu aš turėčiau galingą srautą 2-300 žmonių. Dėstytojų pravardės. Nelabai žinau. Aš žinau, kad jie vardais vadina juos. Turėjau labai stiprų kuratorių. Igoris Vasiliauskas. Aš pagrįžiu vaikams, ypatingai pirmakursiams, atėjusiems, kad jie čia nekonkuruotų. Dažnai mokykloje tas vyksta. Vyksta konkurencija dėl pažymio. Yra parama, yra dėmesys vienas kitam, bet čia konkurencija visai nereikalinga.